Sveiki! Per pastaruosius pusę metų nuo 2026 metų kovo iki rugsėjo mano kolegė Marija ir aš užimtumo tarnyboje vykdėme projektą apie jaunimo užimtumo skatinimą Lietuvoje, daugiausia dėmesio skirdamos būtent NEET jaunuoliam. NEET tai jauni žmonės, kurie nedirba, nesimoko ir nedalyvauja mokymuose. Angliškai Not in Employment, Education or Training. Tai labai įvairi grupė. Tarp jų yra jaunų tėvų, sveikatos iššūkių turinčių žmonių, aukštą išsilavinimą įgijusių jaunuolių ieškančių darbo ir tų, kurie yra praradę motyvaciją ir nusivylę darbo ir švietimo sistema. Tema svarbi dėl tendencijų. Nors Lietuva ilgą laiką buvo žemiau ES vidurkio, paskutiniu metu tendencija buvo, kad ES vidurkis žemėjo, o Lietuvos kaip tik arba nesikeitė, arba kilo į viršų. Tai šiuo metu mes esame aukščiau ES vidurkio ir 25 metais buvome 6 ES pagal NEET jaunuolių dalį. Lietuvoje NEET yra apibrėžiamas taip. Tai jauni bedarbiai ir neaktyvūs jauni žmonės. Vadinasi, ir darbo ieškantis jaunuoliai, ir tie, kurie neieško, yra atsijungę nuo visų sistemų. Tačiau čia susidūrėme su tarp instituciniais skirtumais. Kai kurios jaunimo ekosistemoje dirbančios organizacijos NEET terminą naudoja tik neaktyviems jauniems žmonėms apibūdinti. Tai yra jaunuoliams, kurie ne tik nedirba ir nesimoko, bet ir neieško darbo. Kodėl tai yra svarbu? Nes čia atsiranda nepasitikėjimas statistinė informacija apie NEET dalį. Nesusikalbėjimas tarp institucijų, prarandama galimybė kurti bendradarbiavimo saitus tarp institucijų. O taip pat tik tai suprasdami, apie ką yra šie duomenys, mes galime teigti, kad šiuo metu nėra duomenų apie neaktyvius jaunus žmones. Su Marija analizavome jaunimo įveiklinimo ekosistemą ir atlikome NEET jaunuolio apklausą. Pasikartojanti įžvalga tarp jų abiejų buvo tokia. Didžiausias iššūkis yra ne paslaugų trūkumas, o tai, kad dalis jaunuolių iki jų apskritai neateina. Institucijos dažniausiai gali padėti tada, kada jaunuolis pats kreipiasi. Taip yra šiuo metu sustyguota sistema, kad jos negali proaktyviai susisiekti su jaunuoliais. Tuo metu patys jaunuoliai sako, kad dažnai nežino, kokios paslaugos egzistuoja, kur jų ieškoti, kokios organizacijos gali jiems padėti, o kartais nežino net apie užimtumo tarnybos teikiamą pagalbą. Tad galime daryti išvadą, kad dabartinė sistema yra pasyvi ir aktyvi, kas yra truputį paradoksalu, nes kalbame apie jaunuolius, kurie galimai yra atsijungę nuo sistemų, nemotyvuoti, o gerosios užsienio praktikos rodo, kad veiksminga jaunimo aktyvinimo sistema yra proaktyvi. Lietuvos atveju mes nagrinėjame porą galimų krypčių ir teikiame rekomendacijas joms. Aš gilinausi į jaunimo informavimo ir pagalbos sistemos pasiūlymą. Tokia sistema nuo 2018 metų jau veikia Estijoje. Jos idėja yra gana paprasta. Tai yra sistema, kuri IT būdu sujungia skirtingų valstybės registrų duomenis ir per juos identifikuoja neaktyvius jaunus žmones. Tuos, kurie nedirba, nesimoko ir nėra registruoti kaip bedarbiai. Informacija apie šios jaunuolius yra perduodama savivaldybėms, o jose dirbantis specialistai gali inicijuoti pirmą kontaktą, informuoti jaunuolį apie jam prieinamą pagalbą, paslaugas ir galimybes. Svarbu minėti, kad tai nėra sistema, kuri siekia kontroliuoti jaunuolius. Jaunuoliai gali atsisakyti kontaktų ir pagalbos, o duomenų naudojimas yra ribojamas ir sąrašai yra periodiškai ištrinami. Estijos patirtis rodo, kad toks modelis gali būti ne tik socialiai prasmingas, bet ir ekonomiškai atsiperkantis, nes padėjus jaunuoliams grįžti į darbo rinką, ilgainiui gaunama papildomų mokestinių pajamų ir mažėja socialinės išlaidos. Taip, o mano sritis buvo rekomendacija teikti paslaugas vieno langelio principu, siekiant jaunuoliams teikti holistinę pagalbą atsižvelgiant į jų individualias situacijas ir poreikius. Kaip tai atrodytų, tai jiems būtų priskirti atvejo vadybininkai, kurie palaikys jaunuolius nuo suradimo ir įvedimo į centrą
iki pat įveiklinimo bei palaikys ryšį su jais net ir jiems įsidarbinus ar pradėjus mokytis. Kartu jaunuoliai su atvejo vadybininkais įvertins ir stebės kliento individualius poreikius, o platesnė atvejo komanda dirbs kartu siekiant suteikti tinkamą pagalbą sunkesniems atvejams. Siūlomi partneriai, kurie teiktų savo paslaugas jaunuoliams šiame centre, yra užimtumo tarnybos darbuotojai, jaunimo darbuotojai, pavyzdžiui, iš jungčių projekto ar praktinių įgūdžių ugdymų programos, savivaldybių reikalų koordinatoriai bei siauros srities specialistai, tokie kaip psichologai ar teisininkai. Be šių partnerių konsultacijų apie savo teikiamas paslaugas taip pat siūlome vykdyti individualias bei grupinės veiklas jaunuoliams aktualiomis temomis, tokiamis kaip profesijos orientavimas ir susitikimas su darbdaviais, supažindinimas su savanorystės galimybėmis bei grupinės dirbtuvės ugdančios verslumą, savęs pažinimą ir pasitikėjimą savimi. Tai šias rekomendacijas perduosime užimtumo tarnyboje, kur Brigita dirbs prie jų įgyvendinimo kartu su Jaunimo reikalų agentūra bei Socialinės apsaugos ir darbo ministerija.